Iš Antano. Jis dar nėra pelnęs. Ar rungtynės pradėjo dviem tritaškiais iš eilės, kitoje pusėje. Mangasas. Arminas Urbutis tuo tarpu pasirodė aikštėje, komandos kapitonas. O lentos, du taškai. Mangas kaip. Įteiktas kamuolys Mangasui. Daugiai Danusevičio šoksa kamuolys ir Kailas Mangasas. Mangasas. Vienas žaidžia, vienas prieš visą. Palli kaotus ka, Ilvese poodus. Ui, kui siin jälle Raadik jääb korralikult alla. Toks treenerio nuronimas, patrasinimas Mangas. Trees taškai nebepsigina, kai dainė. Yra veikiate, kalbant apie Gargždų komandą. Šiaulių ekipos gretose Zore, kuris pagauna kamuolį ir pelno taškus, taip pat Danusevičius. Šis blokas Lavrinovičiui, greitas išpuolis, Mangasas, ideali, ideali ataka, kaip iš vadovėlio. Golmanas atiduoda kamuolį varžovams, Mangasas, iš toli, nieks netidvėrė Kailo Mango, čia manau Hamiltono klaidelė. Braunas. Ir blokų. Manga. Gerai, nusimestas kamuolys, Tankevičius atsako taiklių tritaškių. Vytas. Ar tai ten labai ir kivi gimėsi Normantas? Tiek vienas, tiek kitas. Taip, visą ketvirtą kelį. Ir čia Jonavos spaudimas, su kurio lengvai susiviroja Antanos Sireikos auklėtiniai pasiruošę. Niekas jam netrukdė, tačiau tęsia taką šiauriečiai. Toli yra trys taškai. Trečiasis. Tolimi metimai iš 20-30 procentų taiklumas. Tada jau Lietkabelis spaudė varžovų. Mangasas, trys taškai! Andersonas čia gauna to. Prastas Uliasko sprendimas, tenais buvo sekundai laisvas kairys, bet nematė, kad jam iš nugaros ateino dar vienas gynėjas. Ir toliau minimalus skirtumas šiuose. Vaitkus, vysta Vaitkus ir Mangas pabėgęs krauna kartimą. Na pastaruoju metu šiauriečiai pasakė dabar su legionieriais. Trys taškai! Atakuoja iš trijų taškų zonos. Akimirka laiko. Sobeskis po krepšių Mangų, šis dar kartą pasižymi taikliai. Mangasas. Lieka vienas prieš vieną, metimas iš toli ir pataiko Mangasas. Turbūtis giliai palindęs buvo po krepšių. Mangas kertoje būdos aikštelės savo laikis perdamas. Sezoną realizuoja 29 procentų tritaškių, bet tikrai jis gali mesti daug taikliau. Mango reidas krepšiu. Prašo komandos draugų. Gal nusprūdo kamuolys paskutinė. Kimir. Nesupratau. Tai Lavrinovičius. 7 sekundės prie nulabas gaso tą, taip pat. Priekyje vėl atsiduria šeimininkai. Antino Jacksonas, Kailo Mango ir Kailo Mango. Orisas Blovisonas kartais, na, tik naudžiauja dvidaliais veiksmais, dar viena to iliustracija. Būtent tu atsiduria. 9 iš 16 tritaškių, tikrai puikus pataikymo procentas. Ir yra... Oi, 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 Šaulys, na visiškai. Ketvirtojo kilinuko minutė iš toli prameta Elanas. Galėjo beveik uždaryti rungtynes. O čia
Šiauliams ir atsivėręs langas. Marvinas Turbutis. Ir vėl pataiko 3 taškai. Čia greita ataka, Urbutis dėjimas iš viršaus. Žinoma, apie Sabetskį sakau užtikrintai. Kui kaks meest tuleb sulle peale, siis keegi peab kolmes tagant lõikama ja see on liiga lihtne. Aga praegu kõik tahtsid lindu väljas panna. Ta jõu dabar įsikeitė čia nais Normantas. Atsiprašau, Razevičius vis dar liko. Angas, taškai. Šiauliams pavyksta, kamuolį perimti. Ir vėl žaibiška kontrataka, kurios mai galėjo Duvijem. Jis yra tikrai patobulėjęs kaip metikas. Šiaulių atsakas. Kuris baigėsi dar čia. Ir lieka be kamuolio Julius. Antino Jacksonas dar sykį apiplėšė varžovą ir čia. Davisonų kartu trečiai kelinį Kėdainių komandoje pradeda. Arturas Žagaras, Paulius Petrulevičius ir Justinas Marcinkevičius. Žiauri. Kokia dvikova. Mankasas. Karštas Mankasas persineša iš pirmos rungtynės.